Sveiki. Dabar Lietuvoje yra ankstyvas rytas, o mes esame 14 km nuo Baltijos pajūrio, galima sakyti, arti Latvijos sienos įpilties gyvenvietėje. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose ši gyvenvietė paminėta 13 amžiaus viduryje, jeigu tiksliau 1253 metais. Šiandien įpilties gyvenvietė sudaro dvi viena šalia kitos esančios gyvenvietės, kurios vadinamos naujajai įpiltimi ir senajai įpiltimi. Manoma, kad gyvenvietės pavadinimas yra kilęs nuo žodžio, tiksliau nuo veiksmažodžio pilti. Senoji įpiltis kaimas šiaurės vakarinėme Kretingos rajono savivaldybės teritorijos pakraštyje, kairiajame Šventosios krante, šalia kelio Kretingas Kuodas. Vietovė apgyvendinta pirmaisiais mūsų eros amžiais. Įpilties pilis, empilten, minima Kuršo vyskupo Heinricho 1253 metų balandžio 5 dienos rašte Livonijos ordino magistrui dėl pietinių Kuršo žemių pasidalijimų. Pilis stovėjo ant senosios įpilties piliakalnio, priešais kurį plytėjo papėdės gyvenvietė. 13 amžiuje įpiltis buvo Kuršo srities Duvzarės žemės apygardos centras. Slopindami Kuršių sukilimą, vokiečių ordino kryžiuočiai pilį 1263 metais sunaikino. Įpiltis, kuri šiandien apima senosios įpilties, naujosios įpilties, Benaičių ir Lendimų kaimus, yra viena iš seniausiai apgyvendintų pajūrio vietovių. Pasakojama, kad raistas prie senosios įpilties piliakalnio tvenkinio yra nuo tų laikų, kai skraidė raganos, kaukai, aitvarai. Namelyje, kuris stovi čia jau seniai, gyvena ne raganius ar žinys, o laumės. Jos čia viską prižiūri ir turi 100 darbų. Vaiko debesis, kad dangus neužgriūtų, valo upės vagą ir varto akmenis, renka stebuklingus obolius ir žvalgosi po apylinkes. Kokią vietą laumė užėmė senovės lietuvių dievų panteone ir kokios veiklos rytis jai buvo priskiriamos? Klausimas iš dalies yra komplikuotas dėl to, kad tuose šaltiniuose rašytiniuose, kur mūsų panteono pagrindas yra suminėtas, aš turiu minį 13, 14, 15, dar 16 amžiaus šaltinius, laumė niekur neminima. Na, tai nereiškia, kad jų tuo metu nebuvo. Tiesiog greičiausia, kad dėl kažkokių priežasčių jos nepakliuvo į akiratį gal užrašiusių. Net į Jono Lasickio, kuris, kaip žinote, paminėjo net 76 dievybės, nu, kai kurios iš jų diskutuotinos, bet vis tik. Tai ir laumė net nepakliuvo į jo akiratį. Tai pirmasis laumė paminėjęs yra tik Matas Pretorijus 17 amžiaus pabaigoje, dėl to tyrinėtojai, kaip susitarė, taip jau vieningai priskiria laumę labiau prie mitinių būtybių negu prie dievybių. Va, bet kur čia dabar riba yra tarp dievybių ir mitinių būtybių, ją nubrėžti būtų labai sudėtinga. Vienas gal iš pagrindinių kriterijų yra na, toks išbandytojo, sakykime, teisė ir galimybė arba vaidmuo turi šitą dievybę arba neturi. Tai grįžtant prie vėlyvesniųjų jau tekstų folkloro, kuriuose laumė dažnai minima, jų yra iš tikrųjų daug visoje Lietuvoje užrašyta, mes matome pagrindinės jos funkcijas. Iš esmės yra tokios, padeda arba kenkia našlaičiams, paliktiems vaikams, tokia funkcinė grupė, ko gero, siužetų, viena iš ryškesnių. Antroji funkcinė grupė, ko gero, būtų padeda nudirbti kokius nors darbus, ypatingai moterims, rečiau vyrams. Trečia grupė, kada kenkia gyvuliams, na, ir augalams kartais. Rečiau ir ketvirtoji grupė, kada bendrauja su vyrais ir dažniausiai irgi jiems kenkia. Tai dabar, jeigu visas iš eilės tas grupės aptarti, tai
Tai matome, kad laumė priklausomai nuo situacijos, priklausomai nuo to, kaip su ja yra elgiamasi, jinai gali būti ir labai gera, labai pozityvi žmonių atžvilgių. Tai yra padėti ir darbus nudirbti, ir globoti našlaičius paliktus, netyčia paliktus ar pamestus. Ir atvirkščiai gali būti jinai labai baudžianti už netikusi elgseną, už tyčią ką nors padarytą, už imitaciją kokią nors, už apgavystę ir panašiai. Na ir kita dalis, kada jau laumė yra sąmoninga tokia kenkėja, kai jinai kenkia gyvuliams, tai yra jodo arklius, ten ryte randa kažkas šlapius, nušilusius visą naktį kažkur jodinėtus arklius, arba slogina miegančius vyrus, daržiniai, jaujoj, ten klojime, kur nors miegančius, paprastai jos slogina. Tai va lyg ir būtų tokios jos pagrindinės veiklos rytis. Manytina vis tik, kad laumių vaizdinys yra vėlyvesnis arba gana vėlyvas, kada tam pereinamajam laikotarpį, kada nuo panteono, nuo senosios religijos, nuo senojo įtikėjimo pamažu yra pereinama prie krikščioniškųjų dievų ir laumės tampa tokios, tokiomis dvasiomis, kurios lyg ir visur yra, bet jau jos nebėra dievybės, joms nėra aukojama. Joms nėra kaip nors specialiai pataikaujama, atsidėkojama už kažką, taip kaip įprasta yra dievybėms. Tai dėl to aš daryčiau prielaidą, kad tai yra to perėjimo virsmo, sakykime, metu labiausiai pasireiškusios arba atsiradusios mitinės būtybės. Senojoje piltyje yra supilti trys piliakalniai. Pagrindinis senosios įpilties piliakalnis vadinamas pilies kalnu. Kitas – karo kalnu. Ir trečias – Marijos kalneliu. Netoli Marijos kalnelio, Graistupio upelio dešiniajame krante, yra įspūdingo dydžio akmuo, vadinamas aukuro akmeniu arba ponios lova, iš po kurio trykšta gydomosiomis savybėmis garsėjantis šaltinis. Apie akmens ir šaltinio kilmę yra išlikęs toks padavimas. Padavimas apie senosios įpilties aukuro akmenį. Seniai, pačiame Lietuvos pakraštyje buvo kaimas, kuriame gyveno labai dori žmonės. Jie taip gerai sutardavo, kad net pats velnės pavydėjo. Jei kaime kas kėlė vestuves, tai visi šventi linksminusi. O jei laidotuvės, visi velioniai kapinės lydėdavo. Ir naudojusi visas kaimas vienu šuliniu. Su eis vandens pasisemti, tai apie vargus, tai apie linksmus nudikimus pakalbėjęs. Niekada nesipyko, nesibarė, vienas kitam blogo nelinkėjo. Tik už gerumą, už pagalbą vis dėkodavo. Ir apsigyveno šalia velnės. Tas velnės sugalvojo, kad reikia žmonės sukiršinti. Vieną naktį pasiėmė didžiulį akmenį ir jį ant šulinio užritino. Ryte ateina bobutės, žiūri, nelabojo akmuo užritintas. Ateina jaunos moterys su vaikais, negali vandens pasisemti. Visi verkia, bet niekas kito nekaltina, nesibara. Tik tai vis dėjuoja, aimanuoja. Išgirdo tas aimanas deivė vandenį, jį pagalvojo. Aš to velnio akmens nepajudinsiu. Verčiau pradeda iš po akmens tekėti šaltinis. Vos tai pagalvoju, taip ir atsitiko. Ir dabar tebėra tas akmuo. Vadinasi jis aukuro akmeniu. Ir tas kaimas yra, kurį visi žino kaip senąją įpiltį.
Naujosios įpilties kalnas, vadinamas Alkos kalnu, yra valstybės saugoma kultūros vertybė. Alkakalnis įrengtas ties įpilties, Juodupio ir Alkupio upelių santaka stūkstančioje natūralioje kalvoje. Jo ilgis šiaurės pietų kryptimi 115 metrų, plotis 60 metrų. Viršūnėje yra aikštelė, kurie stovi medinė koplyčia, trejetas koplytėlių ir pora kryžių. Šiaurės rytinis šlaitas nužulnus, kiti statesni, iki 15 metrų aukščio. Kalva apaugusi mišriu mišku. Kalbama, kad senovėje šioje vietoje buvo alka, šventvietė. Ir čia buvo akmuo su dubeniu, kurį vietos gyventojai vadino aukuro akmeniu. Jį 20-ame amžiuje sunaikino. Taip pat pasakojamos apie šį kalną įvairiausios istorijos ir keisčiausi nutikimai ir regėjimai. Pagonybės laikais čia stovėjo šventykla, kuri nugrimsto. O alko viduje yra paslėptos 9 skrynios aukso ir jas saugo didžiulis žaltys. Kitoje istorijoje minima, kad sekmadieniais 12 valandą iš kalno išjoja būrys ginkluotų karių. Jie trumpam pasirodo ir nužvanga tolyn su savo žirgais. Ant Alkos kalno ateidavo vietos gyventojai įsigydyti nuo įvairių ligų. Taip pat rinkdavosi į kariuomenę pašaukti jaunuoliai, kurie atnešdavo ir palikdavo iš gėlių ir medžių šakelių nupintų vainikų. Padavimas apie naujosios įpilties Alkos kalno. Kartą vėl rudens vakarą vienas drąsus vyras ėjo pro šalį. Jis niekada netikėjo pasakojimais, kad ant kalno vaidenas. Tačiau eidamas pakėlė akis ir pamatė, kad pietinėme šlaite žemyn rieda didžiulis rato pavidalo ugnies kamuolys, kurio viduryje keistas žmogus. Vyras labai įsigando ir visas pamėlynavęs parbėgo į senosios įpilties kaimą. Dar vienas mitologinis objektas naujojoje įpiltyje yra milžiniškas laumės kūlis. Kiek toliau nuo Alkos kalno, įpilties Juodupio upelio dešiniajame krante, dauboje guli dar vienas įspūdingas akmuo, vadinamas daubos arba laumės kūliu. Šio stambaus riedulio ilgis siekia 8,5 metrų, plotis 6,5 metrų. O aukštis nuo 1,5 iki beveik 2 metrų. Jis įtrauktas Lietuvos didžiausių riedulių dešimtuką. Žmonės pasakoja, kad kadaise ant akmens stovėjo pirtis ir kad šeštadieniais žmonės žiemą čia vanodavosi, o pavasariais per gegužinę rinkdavosi jaunimas ir šokdavo ant akmens. Tamsiais rudens vakarais praeiviams ties akmeniu pasirodydavo šmėklos ir buvo galima matyti švieselę nuo akmens einančią į Alkos kalną. Pats akmuo laumės kūliu pramintas neatsitiktinai. Manoma, kad ant jo savo pėdos žymę paliko laumė.
Jau temsta, girdzi laumės gėda, pasiskubykim. Sakmėse laumės kalbė prie upelių, prausėsi. O kokie yra išlikę siužetai, kuriuose kalbama apie laumės ir pirtį? Ir kokie yra juose paminėtų ritualų prasmė? Laumės yra vienos labiausiai besiperiančios pirtyje. Ir sakoma, kai sutemsta, kai saulė nusileidžia, jau laumės pradeda pertis pirtyje. Ir dėl to na, geriau jas palikti ramybėje arba apskritai geriau jau joms patarnauti, palikti šilto vandens, palikti vantą, palikti rankšluostį nusišluosti, tai tada laumės jos gali geru atsidėkoti. Ir atvirkščiai, jeigu besiperenčias laumes kas nors sutrukdo, jeigu joms kenkia, jeigu nori iš jų pasišaipyti, pagazdinti arba pasityčioti, na, pavyzdžiui, labai populiarų siužetą yra, kaip bernai pradaro langelį pirtį ir ten pirsteli, pavyzdžiui, na, pagadina laumėm orą. Bet čia ne tik pirtį, ir jau yra panašus siužetai. Tai laumės, aišku, vejasi ir labai na, kerštingos yra šiuokiu atveju. Žerzintos laumės yra kerštingos, jeigu pavyksta, tai sudrasko pagavę. Arba kokį nors ištaria tokį burtažodį, keiksmažodį ir jis išsipildo, na, pavyzdžiui, pasismeigia ant akėtvirbalio kokio nors, ar ant tvoros kuolo, ar ten spragilo užmuša tą nusidėjėlį. Arba jeigu nepasiseka jau jo pavyti ir prakeikti kaip nors, tai bent jau smarkiai prigazdina, nes jeigu jis pasislėpia troboj, tai durų rankeną nugriaužia, arba tvorą nugriaužia laumės ir taip toliau. Žodžiu, įvaro baimės jau šitam kaip reikia, jau antrą kartą, ko gero, jis šitų nebeužkliūva būtybių. Na, jeigu taip žiūrėti šiandienos akimis, aš manau, kad šitie siužetai radosi jie iš realijų, nes aš palyginu, pavyzdžiui, su tais pasakojimais, kuriuos esu girdėjęs apie Palangos arba Klaipėdos paplūdimius, kai į moterų pliažą koks nors netikėlis ten bando įsibrauti, ar netyčia, ar apsimetęs, ar slapta žiūrėti. Tai iš esmės jam baigėsi lygiai taip pat, kaip ir šituose sakmėse aprašytiems vyrukams, kurie grasina arba bando pasišaipyti iš laumių. Gal galėtumėte kiek plačiau papasakoti, kokius ritualus ir kam skirtus ritualus senovės lietuviai atlikdavo pirtyje? Iš tikrųjų, medžiagos nėra labai daug rašytiniuose šaltiniuose apie pirtis ir apie pirtyje atliekamus ritualus, bet tiek, kiek jos yra, iš esmės galima išskirti. Tai pirmasis galbūt toks dalykas, tai yra dievų garbėje atliekami ritualai. Deja, tai yra vienintelis šaltinis, paskui perrašai įvairūs ir nieko daugiau nepasakyta, nei kokiems dievams, nei kokie tai ritualai atliekami. Bet jau vien tas paminėjimas na, leidžia teikti, kad pirtis vis tik yra, turi statusą tokios šventovės, sakykime tai. Nes pažiūrėkime, ir vėlyvojo laikotarpio folklore išliko pasakymas pirtį kaip bažnyčiai. Pirtį kaip bažnyčioj. Ir elgsena ten reglamentuoja, kaip iš tikrųjų turėtų žmogus elgtis, kas galima ir ko negalima, irgi yra labai aiškiai sudėliota, kad jeigu tu elgsies ten netinkamai pirtyje, tai tau atsitiks tas ir tas. Na, pavyzdžiui, pabezdėsi pirtį. Tai žodžiu, kaip ir bažnyčioje, pirtį to negalima daryti. Kitas, ko gero, bene labiausiai paliūdytas rašytiniuose šaltiniuose, tai yra ritualai atliekami mirusių protėvių garbei. Čia pradedant mirusių mazgojimų pirtyje ir atsisveikinimų matyti su juo tokiu pirminiu ir baigiant mirusiųjų vėlėms arba mirusių protėriams užkuriama specialiai pirtimi, kada mirusių vėlės
per metinius paminėjimus, tai yra per ilgės šventę, na, kuri dabar sutaptų su mūsų visų šventųjų arba mirusiųjų diena. Tai yra bent keli šaltiniai, kurie mini, jog tada užkuriama specialiai pirtis ir kviečiamos mirusių protėvių vėlės į pirtį pasišildyti, padedama rankšluosčių, baltų rūbų, maisto ir tokiu būdu na, atliekamas iš esmės aukojimo ritualas mūsų mirusiems protėviams. Ir tai vėlgi išliko ir vėlyvojo laikotarpio folkloro tekstuose ir tikėjimuose įvairiuose, nes Basanavičius yra užrašęs berods tokį tikėjimą, kad nėra didesnės apieros už pirtį ubagams, pavyzdžiui, iškūrentą. Tai vienas iš tokių vat, svarbesnių, rimtesnių dalykų. Na ir trečias, ko gero, momentas yra svarbus, tai yra gimdymo ritualai. Pirtis kaip gimdymo vieta pasirenkama neatsiktinai, nes čia yra ir pakankamai švaru lyginant to laikotarpio valstiečio visą ūkį, nes dūminė pirtis, tai yra suodžiai, tai yra anglies dvideginis, išvalo nuo visokių mikrobų. Kitas dalykas, čia yra galimybė, žinoma, šilto vandens turėti, bet kada pasišildyti. Va, ir trečias dalykas, matyti, yra ta ritualinė dar dalis, nes, pavyzdžiui, Latvijai gimdymą taip ir vadinama laimos pirtimi. Laimos pirtimi arba maros pirtimi rečiau, tai vadinasi, na ir iš čia matyti mūsų žodynuose išlikęs užfiksuotas žodis pirtynos, kas reiškia arba auka paliekama pirtyje po sėkmingo gimdymo, arba vaišės, jau matyti vėlyvesnį reikšmį, vaišės po pirtynų arba po gimdymo. Tai štai tokie, ko gero, būtų pagrindiniai dalykai, bet dar galėtume mes čia pridėti ir gydymą, ir įvairius kitokius dalykus susijusius su pirtimi. Ir tame tarpe ir tie folkloriniai tekstai, kurie jau užrašyti 19 amžiaus pabaigoje, 20 pradžioje. Tai čia yra tekstai, kurie, aišku, jau yra paveikti krikščionybės, nes sakoma, kad pirtyje jau visokie nelabėjai ten sutemus, velniai, laumės, raganos ir taip toliau, dėl to į pirtį ten sutemus nėr ko landžiuti, nėr ko eiti. Tai negera vieta apskritai. Ir čia ne tik pirtis gauna tokį blogą vardą krikščionybės šviesoje, bet ir jauja arba klojimai, kadangi ir ten, na, tam tikra prasme galima laikyti šituos pastatus senosios mūsų religijos šventvietėmis tam tikromis, nes ten turime tikrai paliudim, kad ten aukojimai atlikami. Padavimas laumių dovanos. Viena moteris žinojo, kad jų pirtin ateina laumės praustis. Tai kągi, tegul prausias, galvoja, juk ir jos šiokie tokie sutvėrimai. Ir vis, kada tik pirtį kuriandavo, palikdavo laumėms karšto vandens. Dar ir vantų padėdavo. Laumės, matyt, suprato, kad visa tai jums tyčia ir atsilygino tai moteriškiai. Ta moteris pradėjo ras paliktą pirtį, tai drobės tuomenį, tai rankovės, tai rankšluostį ir vis tokio darbo, kad net miela žiūrėti.